AMP modelingo procesoriai 2000-aisiais ir 2020-aisiais skiriasi tiek, kiek ir mūsų mobilieji telefonai, tada ir dabar. Nebuvau gitarinių pedaliukų fanas. Visada rinkdavausi patogiai programuojamo, kompaktiško procesoriaus variantą. Ypatingai aktualus šiais laikais, kada gitarų procesoriai pasiekė neįtikėtiną realistiškumą, formuojant elektrinių gitarų garsą, bei scenoje dirbant be kolonėlių, o su in-ear monitoringo sistema. Kai keli kolegos paklausė, ar mačiau, kad išeina naujas Fender procesorius, net šyptelėjau. Ką jie čia sugalvojo žaisti tarp tokių monstrų kaip Neural DSP, Fractal, Kemper, Line 6, kurie atrodo puikiai įsitvirtino rinkoje? Pamaniau, jog tai dar vienas žaisliukas su nesudėtingu zizalus ir barškalus primenančiu procesoriuku anksčiau sutiktų Mustang serijos pigiuose Fender gitariniuose kubeliuose. Tačiau, sužinojęs, jog daiktas kainuos beveik 2000 eurų, suklusau. Netrukus pamatytos šio produkto apžvalgos pas legendinius youtuberius Ola England, Mary Spender, Riff Beards and Gear sukėlė mintis, jog Fender marketingo skyrius neblogai trendina ir galbūt šis procesoriukas netrukus taps vienu geidžiamiausiu. Nors ir nedarydamas nieko naujo ir neįprasto, negu procesoriai iki šiol, jis pats savo dizainu pasako: aš istorinės gitarų kompanijos produktas, patinka jums mano kaina ar ne, mane vis tiek pirks. Taigi, kol ši rugsėjo 26 dieną pasaulyje paleista šviežiena netapo seniena, skubu pasidalinti ir savo patirtimi apie Fender Tone Master Pro. Štai taip, sugalvojau, kad reikia atsinaujinti. Kada aš paskutinį kartą pirkau AMP modelingo procesorių, 2017, 2018, 6 metai nemažas laikas tokiam įrenginui, kadangi keičiasi technologijos, keičiasi softas, visi panašūs dalykai, kurie greitai ten tobulinami ir iš tikrųjų buvau procesorių fanas visą gyvenimą. Jau 2000 metais mano brolis man parvežė tokį mažytį Zoom 505 procesorių ir aš sakiau, jisai gros už mane. Nevelnio jis negrojo, jis ten turėjo keletą skirtingų distortionų, fuzų, overdrive'ų, keletą erdvių ir man atrodo, kad viskas, čia daugiau nieko nereikia po Ventos overdrive sovietinio pedalo. Ir iš tikrųjų net keli žmonės parašė, okei, tu mačiau nusifotkinai su Fender Tone Master Pro gitarinių procesorių naujojų, tai jis turbūt jau gros už tave patį. Kažin, ar tikslas toks vaikinai? Tikslas atkurti realybę, ką jie gali daryti, tai imituoti mums žinomus legendinius stiprintuvus, kolonėlės, efektus, kurie, nu, sakykime, sudėjus šitą visą sumą, gausis labai daug. Žodžiu, aš nieko naujo čia nepapasakosiu, mes visi tuos procesorius žinom, Line 6, Headrush, Kemper, Quad Cortex, Fractal, ane, yra ten, vai, nežinau, ir Harley Benton turbūt visai neblogai savo darbo toj kainų kategorijoje atidirba. Ir vis tik tačiau,
Gavau šią demo versiją pasibandyti ir tiesą sakant, nenoriu jos atiduoti atgal, nes daiktas skamba per nelyg gerai, kad aš jį norėčiau gražinti. 6 metus atgroju su kitos firmos gitariniu procesorium, kuris irgi turi 7 colių liečiamą ekraną, turi amp modelingą, turi impulse response ir cab loaderį, tikrai neblogi efektai, bet vis tik tai tas tas dalykas, kada tu pradedi lyginti vieną prie vieno, vieną su kitu, ausis visai kitaip dirb pradeda, negu tu su vienu pagroji, tam po mėnesio su kitu gali pagroti, vieną pabandyti kitą. Man asmeniškai, mano ausis nėra inertiškos, jos neatsimena, kas ten buvo prieš tai daryta, ką jos veikia prieš tai. Va čia turėjau progą pasijungti, pasibandyti, ką matote nuotraukoje. Ir buvo tas įspūdis, kad su senuoju procesorium aš liktai kažkokį seną analoginį, nu, gerai, ne analoginį, kažkokį pedalą pasijungiau, kuris turi cap simuliatorių. Nu, jūs žinot, ir Digitekas jau senais laikais gamino įvairius pedaliukus, kaip, pavyzdžiui, Bad Monkey, Metal Master, kurie turėjo galimybę būti pajungti į mikserius, turėdami amp simuliatorių. Tai vat įspūdis toks, kad nu, kažkoks direkt signalas su kažkokiu kreiva EQ kreivė, kuri pritaikyta liktai skambėt, nu ne kaip zzzz, bet žžžžžž. Tai va įspūdis su senuoju procesoriu. Šitą pasijungiau ir, žinau, daug tokių įdomių artefaktų pajutau. Pirminis tas artefaktas buvo, kad turiu tą distortioną tokį kaip dėžutį, netgi su Džordžos garsistais šnekėjau, su kuriais vakar po koncerto diskutavom apie šitą daiktą ir jie irgi tą patį dalyką pasakė, kad viskas skamba liktai kažkokį realistinį dėžutį, kurią tu įnėruose girdi prieš save. Kokiu dar artefaktų aptikau? Na, pavyzdžiui, grojant visokius arpedžios su senuoju procesorium, nežinau, mano garsas toks pavirzdavo į tokį plonų vėlučių žvangėjimą. Šiuo atveju vėl viskas lieka toj tokioj kaip kumštė dėžutė ir netgi ir be šito galiu pasakyti, kad bandžiau kažkokius panašius nustatymus pasidaryti kaip ir senajame procesoriuje, kadangi aš dievinu amerikietiškus stiprintus, nors turiu Marshall 78 metų ir tam maždaug 90 kažkelintų tikrus stiprintuvus Marshall'o ir, nu, kaip yra su Marshall fanas, Iron Maiden, Yngwie Malmsteen ir visi kiti. Bet kažkaip dievinu amerikietiškų stiprintuvų garsą. Tai, Dumbbell'as, Mesa Boogie, Fender'o, įvairūs kiti metalovi stiprintuvai, kurie biškai metskubė, turi tą tokį kumštuką iš garso padarantį. Taigi bandžiau ir ant senojo procesorius yra naujo susisukti Mesa Boogie, susidėti panašų kabinetą, naudojau panašius mikrofonus. Čia, kaip žinote, tokie procesoriai neišsigalvoja mikrofonų, neišsigalvoja kabinetų, tai yra pagautas, sakykime, tam tikromis priemonėmis garsiakalbių charakteris, įrašytas mikrofonų tipais. Na, aš taip, pavyzdžiui, naudoju mikrofoną, kuris imituoja to garsiakalbio garso paėmimą ir mikrofono pavadinimas C414, tai jau kas truputėlį pasigilinęs žino apie mikrofonus, tai AKG 414, jokios paslapties. Taigi ir pas vieną ir pas kitą panaudojau ir supratau, kad ne, aš pas šitą Fender Tone Master Pro neįmanoma sugadinti garso labai lengvai. Pas senai procesorių ar ten kitus, kuriuos aš esu irgi bandęs, gana nesunku garsą suknisti. Kažką ne taip pasuki, kažką, žodžiu, gitaristam galiu pasakyti, pre-EQ, post-EQ, na, žinot, galima šiek tiek garsą pakoreguoti prieš įeinant į tą visą pjovyklą. Garsas šiek tiek keičiasi. Galima tą plerpimą, burzgimą sumažinti, galima jį tokį gana tiesmuką padaryti garsą. Pas šitą procesorių nieko aš čia per daug nedaręs, tiesiog padariau geresnį garsą negu procesoriuje, kuriame aš ten metų metais tą garsą tobulinau, gerinau ir vat, nu, neišėjo. Kas dar tikrai kelia nuostabą, kad pats istorinis gamintojas elektrinių gitarų stiprintuvų vat, nusprendė pagaminti procesorių, nežinau, ten turbūt ar kažkokį specialų skyrių nusisamdė, kažkaip netikiu, kad jiem kažkas gamino,
Ir iš tikrųjų, vat, legendiniai stiprintuvai, legendinėje dabar jau dėžutėje su ekranėliu 7 colių. Bet dar įdomu, kad taip pat buvo pirmą kartą AMP Modeling procesorių istorija panaudotas EVH5150 stiprintuvas. Prisipažinsiu, kitose procesoriuose man jis ne visai patikdavo. Kažkoks perskystas buvo. Kai aš specialiai čia nieko labai nevirinu, tiesiog noriu, kad tokį bendrinį garsą girdėtumėt. Tai va, iš tikrųjų EVH5150 naudoju savo solo gitaros preset arba, sakyti, rinkinyje efektų. Va, o ritmą, nu, dėja, grįžau prie Marshall'o. Realybėje nesu bandęs jubilėjinio, čia, man atrodo, Marshall kompanija šventė, jeigu nesumėluosiu, berods 50-metį ir išleido baltų dermantinų sidabrinę panelę. Marshall'ą, kaip žinote, Marshall'ai būna juodi su auksinė panelė arba, nu, kokia nors raudonė su auksinė panelė, būna tamsiai mėlynų, beveik violetinių, bet čia buvo padarytas baltas su stabrinė panelė. Man, tiesą sakant, jisai gražus, bet man visiškai vienodai, kaip jis atrodo, nes aš tikėjausi išgirsti tą tikrą klasikinį Marshall'ą, bet jisai, o, Marshall'as steroiduose. Kas tikrai žavi tose Marshall'ose, kad ir mažinant garsą, ir kokį nors boosterį kaip o Type Screamer'e, ar šiuo atveju Kentaurą esu įsidėjęs, kuris, kaip žinote, reverbe nuo 5000 eurų prasideda, vienas turbūt brangiausių serijinių overdrive pedalų. Tai tikrai nusiemus, pavyzdžiui, Kentaurą, kuris boostina signalą. Galiu iš to rėkiančio, kriokiančio Marshall'o pasidaryti tokį vat lengvą crunch'ą. Nu, gal ne klyną, bet jo tokį, va, lengvą labai reikalą. Tiesa, įdomu tai, kad visos knopkelės, visi pedaliukai šviečia tik tai mėlyna spalva, bet kai išsišaukiame savo efektų rinkinius, pavyzdžiui, aš turiu drive'o rinkinį, turiu švarios gitaros rinkinį ir turiu solo rinkinį, į kiekvieną čia įėjus dar galiu viršuje pasistatyti, į kuriuos pedaliukus dar nukreipsiu šios pedalus. Pavyzdžiui, foot switch assign ir galiu nurodyti šitam pedalui, kad jis darytų ką tik tai norit. Priskirti pedalą, pavyzdžiui, ir pasižymė pedalą, kurį aš noriu priskirti, kad, pavyzdžiui, nu, tokia crazy idėja, pavyzdžiui, išjunginėti šį stiprintuvą. Ok, confirm. Įjungimo ir išjungimo spalva gali būti parinkta pagal tai, ką jūs norit. Na, visos vaivorykštės paletės nėra, bet nemažas spalvų pasirinkimas. Raudona, oranžinė, geltona, šalia, visokia melsva, violetinė ir taip toliau. Vaizdas nugaroje stebina, čia tikrai labai daug visko, lyginant su didesniais broliais, konkurentais. Ir keturi fix loopai, į kuriuos galima įsistatyti savo mėgstamus pedaliukus, kurie galbūt likė iš jūsų senelių laikų, arba jūs patys gaminate pedalus. XLR jungtis, jackinės jungtis išėjimui. Ground liftas, aišku, jeigu pajaučiate, kad per koncertą kažkas zvimbia. Aux in,
ausinių išėjimas. Čia pasirodo net du išėjimai yra, output 1 ir output 2. Matyt, per mikšerį galima nukreipti dar kažkur kitus išėjimus, pavyzdžiui, tam tikrų efektų į kitus išėjimus. Expression pedalai, kurį aš jau vieną turiu, bet dar negaliu išbandyti, nes pasirodo, kad reikia stereo laido. Ir antras expression pedalas. Taip pat šitas daiktas gali perjunginti jūsų lempinius arba tranzistorinius stiprintuvus, jeigu jie turi switchable funkciją, tai reiškia perjunginėje relėje kanalus. Ekranėlis iš tiesų, nu gal ir nėra retina kokybės, bet pakankamai kokybiškas. Galbūt norėčiau, kad taškuose kai kur lengviau eitų pataikyti į norimus objektus, bet aš tikiu, kad versija antra, trečia, ketvirta bus tikrai tobulesnės, kadangi kiek žiūrinėjau ir YouTube'e ir žmonės randa tam bugų ir tam tikrų ir pastrigimų ir taip toliau, bet čia viskas suprantama, tai yra naujas daiktas. Bandome, gilinamės, gal kažką padėsim išspręsti gamintojui. Kaip ir senesnieji kai kurie konkurentai, Tone Master Pro turi FX lupą, kuris rašo iki 60 sekundžių. Manyčiau, kad nėra nereikalingų dalykų kaip pas profesionalų daiktą. Pavyzdžiui, tas pats expression pedalas, na okei, okay, šiaip išnekėjau, kad jau turiu, bandysiu pasijungti ir kai kur man nereikia, kai kur ir nereikia. Aš labai dėvinu, kad šitas daiktas pakankamai mažo dydžio. Su kolega Kostu Balčiūnu iš Jordanos grupės palyginau, kad nu, didesnis už Quad Cortexą, bet jau už tą Headrush harmoniką, tai daug mažesnis. Daug mažesnis. Ir tilpo į kuprinę, kurią aš jums galėčiau netgi parodyti. Šitą kuprinę tilpo. Tas fainai, nes iš tikrųjų jau atpratome nešioti ir tos lempinius stiprintuvus, galvas, kabinetus. Nu, jau ir procesoriai kai kurie per dideli pasidarė. Ir iš tikrųjų, su ankstesniu procesoriu neišnaudojau daug galimybių. Ten daug knopkių, į kurias galima prisidaryti presetų, tas pats looperis. Kaip ir šiame procesoriuje galima dainomis viską susidėlioti, kad per koncertą turėtų švarų gražų tokį setlist arba sąrašą dainų ir pagal jį diktuoti, kokius įrankių rinkinius mes norime užsikrauti. Bet nesu tas gitaristas, kuris nu, daug dalykų ir neišnaudoja. Man svarbiausia, kad jisai gerai skambėtų. O jisai tą ir daro. Šis procesorius sveria 4,08 kg. Yra metalinis, turi visą stiklinį viršų. Ir jo kaina šiuo metu yra apie 1900 eurų. Patikrinau, kad nuo įjungimo į elektrą jis užsikrauna per 35 sekundes. Na, visai neblogai. Kadangi šis procesorius komplektuojasi su FR12 kolonėlė, tai yra garsiakalbis su stiprintuvu, kuris atkuria gražią švarią tiesą charakteristiką. Dažninė, tai aš šio daikto negalėjau išbandyti savo bute, todėl keliamės į MIDI audį. Kaip suprantu, kažkoks yra haikatas. Tai presetai, su kuriais vakar pažaidžiau, bet man jie visai patiko. Thank you.
Taigi gal šiek tiek apibendrina, tai ne, jisai klonuot nemoka. Taip, jisai kainuoja 1.9. Jisai turi labai gražų liečiamą ekraną. Jisai labai kokybiškai skamba, jis yra pakankamai kompaktiškas ir manau, kad iš ties nuostabaus dizaino tiek intuityvus valdymo skaidelis, tai yra programinė įranga, pakankamai animuota. Ir šiaip, jo, džiaugiuosi ir manau, kad netgi ir nauji daiktai muzikantui prideda tos inspiracijos, ar ne? Juk gauname naują gitarą, naują procesorių ir noriu grot, greičiau koncertas, koncerte nenori, kad tos dainos greičiau pasibaigti, nes vis mėgaujasi tuo garsu. Tai ačiū, kad žiūrėjote, o šį procesorių galite pasibandyti autorizuotoje Fender atstovybėje MIDI Audio parduotuvėje Kaune Gedimino 33. Iki! We'll be right back.